Kaip ir kiekvieną savaitės pradžią, aš jums sakau sveiki. Šiandien aptarsime nemažai įdomių naujienų. Pavyzdžiui, ar Steam Deck sugebės pavežti Kratosą? Kada iš tikro išeis Stalker 2? Kaip jaučiasi žaidimų industrija po sukrečiančio Microsoft ir Activision Blizzard sandorio? Aš jums pažadu, kad šiandieną bus įdomu. Įsitaisom patogiau ir važiuojam. Kompanijos TT Games žaidimus jūs tikrai pažįstate ir kai kuriems iš jūsų neteko pasinerti į jų kuriamus pasaulius. Tačiau tai pasakyta kiek nekorektiškai, juk jų žaidimų pasaulius kuria ne jie patys, o pavyzdžiui Stan Lee, J.K. Rowling ir mūsų atvejyje George Lucas. Kas suprato, apie kokius žaidimus aš kalbėjau, manau suprato ir tai, kad dabar kalbėsime apie LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Visų taip laukiama ir geidžiama. TT Games išties moka kuo puikiausiai perkelti jau žinomas frančizės į kvadratinį pasaulį. O pamenu tuos laikus, kai kiekvienais metais sulaukdavome vis naujo LEGO žaidimo. Indiana Jonesas, Haris Poteris, Ninjago, DC ir Marvel visatos. Tačiau kasmetinė LEGO fiesta baigėsi, kai LEGO Star Wars The Skywalker Saga pateko į kūrybinį pragarą. Ir štai jau nuo 2020 metų fanai laukia. Sulig kiekviena diena vilčių, kad kampuoti žvaigždžių karai pasieks mūsų konsoles ir kompiuterius likdavo vis mažiau. Bet visa šias neviltis neseniai išvijo leidėjų kompaniją Warner Bros. Games, kuri pristatė išleidimo datą. Ir jį pasakysiu aš jums stebinančiai arti. Taigi 2017 metais pradėtas projektas bus išleistas į žaidimų rinką jau šių metų balandžio 5 dieną. Be to mums buvo parodytas ir naujas gameplay filmukas, kuris parodo visą Skywalkerių sagos grožį. Tai matote ir patys. Išleidimo datą žinome, beliko tik laukti. Ir atminkite, may the force be with you. Visai greitai žaidimų industrija pasieks naujas žaidėjas iš Valve. Gabe'o Steam Deck iškėlė begalę diskusijų internete. Ar tai Nintendo Switch žudikas? Tai yra gamingo ateitis? Ar tai eilinis žaisliukas iš Valve? Kur mano Half-Life 3? Panašus klausimai yra keliami jau nemažai laiko. Norint sužinoti atsakymus, reikia palaukti jau visai nedaug. Vasario pabaigoje kurie jau turėtų išsiųsti konsoles visiems užsisakiusiems, jeigu tik išleidimo data nebus perkelta. Tačiau dabar ne apie tai. Nors konsolė dar neišleista, nemažas skaičių žmonių jau gavo šį įrenginį savo pabandymams. Vienas tarp jų – Shusei Yoshida, buvęs Sony PlayStation padalinio vadovas. Tuo jis ir pasigyrė savo Twitter paskyroje. Įdomu yra tai, kad mažojoje konsolėje buvo paleistas ne kas kitas kaip God of War. Ir ne senasis, o 2018 metų, kuris visai neseniai pateko į Steam bei Epic Game Store biblioteką. Apie tai beje plačiau galite sužinoti mūsų praeitoje naujienų laidoje. Kalbant apie Kratosą Steam Deck'e, pasakyti galima nedaug. Yoshida parodė tik nuotrauką, kurioje yra pirmasis kadras iš žaidimo. Kaip mažasis įrenginys paveža šį ganėtinai reiklų žaidimą, nežinia. Buvęs PlayStation direktorius neparodė nei žaidimo eigos video, nei papasakojo ką nors naudingo. Tad klausimas, ar Kratosas musikuos kirviu esant 5 FPS'ams, lieka atviras. Tai patikrinti teks jums patiems. Stalker – nebejotinai viena geriausiai žinomų ir gerbiamų žaidimų serija. Taip galima spręsti nors ir iš to, kad dabar visas pasaulis sustingo antros dalies laukime. Ir kaip nekeista, internete jau atsirado kalbų, kad projektas bus nukeltas į 2023 metus, kas visiems būtų itin liūdna žinia. Tačiau piktų liežuvių skleidžiama informacija suskubo paneigti studijos GSC Game Worlds Community Manageris Mac Culkinas. Oficialiame projekto Discord serveryje jis pranešė, kad gandai apie žaidimą perkeliama į kitus metus yra toli nuo tikrovės. Išsireiškia jis maždaug taip. Jeigu kalbant atvirai, iš tikrųjų yra keista, kad kažkas iki šiol tiki tokiomis kalbomis. O jeigu rytoj koks nors gerbiamas kanalas su 100 prenumeratorių pasakys, kad žaidime Stalker 2 bus dinozaurų lenktynės, o ties pačiu projektu iki šiol dirba vienas žmogus, kuris paraleliškai kuria kitą žaidimą apie kosminius erdvėlaivius, kurie kartu su kazokais keliauja į vis naujas planetas. Ar visa tai irgi reikės komentuoti? Akivaizdu, kad tai atrodo kaip maksimaliai išversta clickbaitams info priežastis. Betvarkė studijoje, aš rekomenduočiau nekreipti dėmesio į tokio tipo informaciją. Joje nėra nieko tokio, kad visa tai nors teoriškai būtų priartinta prie tikrovės. Štai taip, ganėtinai audringai savo nuomonę išreiškė kompanijos community vadovas. Ar tikėti tuo? Spręsti jums. Sutikite, kad būtų išties keista, jeigu iš jo sulauktume priešingo atsako. Prieš kelis metus po Anthem išleidimo ir nesėkmės, žurnalistai pradėjo leisti medžiagą apie pačią žaidimo kūrimą. Juose dažnai pasitaikydavo frazė BioWare Magic. Anot jų, projekto autoriai tikėjosi, kad anksčiau ar vėliau viskas pradės eiti kaip per sviestą, tai reikia tikėti, tikėti ir laukti. Markas Darrow, buvęs serijos Dragon Age produceris, pavargo klausyti apie šią vadinamąją magiją. Darrow savo YouTube kanale išleido ilgą monologą, kuriame paaiškino,
išgarsino šį terminą, o paskui jį iškritikavo. Jis tai atliko, verta pastebėti, ganėtinai audringai. BioWare Magic reikšmė paprasta – tai stebuklo laukimas. Komanda jau seniai programuoja mechanikas, modeliuoja asetus, tačiau projektas pilnavertiškai pradeda formuotis tik tada, kai netikėtai studijoje atsiranda žaidimo vizija, o tai nutinka labai vėlai. Vizualiai jis primena ledo ritulio lazdą, kurios užlenkimas ir yra tas pats anksčiau minėtas stebuklas. Daro žodžiais, pagrindinė problema slypi paties žaidimo gamybos proceso nenuspėjamume. Liūdnai pagarsėjęs stebuklo laukimas gali užtrukti mėnesius, o gal metus. Būtent dėl to žaidimų industrijoje ir yra tokie reiškiniai kaip darbuotojų degimas ir nuolatiniai išleidimo datų atidėliojimai. Tuo pat metu vadovai nesimoko iš klaidų, o tai žinoma veda į nelaimes. Tačiau Markas Dara pabrėžė, kad tokia magija nėra tik BioWare problema. Daugelis kūrėjų taip pat turi panašių praktikų. Su šiomis problemomis, pavyzdžiui, susidūrė ir kompanija CD Projekt Red. Pasak Daros, tai labai nenaudingas požiūris, kurio reikėtų atsisakyti. Mes gyvename remake'ų, remasterių ir rebootų laikotarpiu. Ar tai gerai? Klausimas, į kurį kiekvienas žaidėjas turi atsakyti pats sau. Pavyzdžiui, dabar tam pats laikas, nes naujiena yra tokia. Kompanija 3D Realms renka naujus darbuotojus studijai Slipgate Ironworks. Šios komandos žaidimus jūs turėtumėte žinoti. Tikrai čia turime žaidusių Ghost Runner arba Graven. Tai yra jos vieni naujausių projektų. Pasirodo, kad studijai reikalingi žemėlapio dizaineris, programuotojai ir produceris, kurie dirbtų ties naujų AAA žaidimu paremtų kultinę žaidimų seriją. 3D Realms drąsiai teigia, kad tai bus kompanijos ambicingiausias projektas nuo Duke Nukem, Max Payne ir 2006 metų Prey laikų. Nežinau, kas mūsų laukia, bet esu beveik tikras, kad tai bus epiška. Neseniai buvo paskelbta apie didžiausią žaidimų industrijos sandorį. Na, bet jūs tai ir tai puikiai žinote. Taip, Microsoft nusipirko Activision Blizzard. Tiksliau, nusipirks 2023 metais, jeigu antimonopolinės tarnybos šiam sandoriui uždeg žalią šviesą. Tačiau tai jau viskas yra žinoma. Svarbiau dabar yra užduodami klausimai, kas bus toliau? Sony palikta ant šaligatvio. Microsoft vienu ėjimu laimėjo visą konsolių karą. Klausimų labai daug. Aš siūlau surasti juos atsakymus. Visų pirma, kągi apie tai mano pagrindinis Xbox konkurentas Sony. The Wall Street Journal paskelbė oficialų korporacijos pareiškimą. Kaip ir tikėtasi, sveikinimų nebuvo. Sony tik išreiškė viltį, kad Microsoft laikysis senųjų susitarimų ir nepavers Activision Blizzard žaidimo ekskluzyvai savo platformai. Greičiausiai buvo turima omenyje Call of Duty franšizė. PlayStation konsolėse ji yra labai paklausi First Person Shooterių serija. Iš čia išteka kitas klausimas. Kaipgi su Sony? Ar ant PlayStation bus išleidžiami Activision Blizzard projektai? Po to, kai Sony išreiškė viltį išlaikyti darbinius santykius, Philas Spenceris Xbox veidas išėjo pas žmonės su pareiškimu. Jis patikino visuomenę, kad kompanija ketina laikytis visų dabartinių susitarimų ir toliau leisti Call of Duty PlayStation konsolėse. Tiesa, naujo šaudyklės dalis greičiausiai nebebus išleidžiamos kiekvienais metais. Autoritetingas žurnalistas ir insideris Jasonas Schreieris tuo įsitikinęs. Po Spencerio pareiškimo žaidėjai su palengvėjimu atsiduso. Call of Duty netaps Xbox ekskluzyvų. Tačiau kai kurie ekspertai mano, kad Philo žodžius galima interpretuoti įvairiai. Pavyzdžiui, Thomas Hendersonas spėja, kad Xbox formuluotė mes norime, pirminėme tuite iš tikro reiškia kažką panašaus į mes kreipiamės į Sony su pasiūlymu, bet jie jį atmetė. Vienu žodžiu, vėl neaišku. Tačiau, kad Japonų korporacijos akcijos krito, nebejotina tiesa. Iškart po šimtmečio sandorio paskelbimo Sony akcijos krito nuo 124,21 iki 116,67 dolerių. Kitą dieną vertybiniai popieriai vėl atpigo. Microsoft akcijos krito nuo 307,88 iki 299,11 dolerių ir atšoko atgal iki 303,95. Pati Activision Blizzard pajuto galingiausio efektą. Korporacijos akcijos šoktelėjo nuo 64,37 iki 88,84, o po to vėl nukrito iki 82,45 dolerių. Ir tai dar ne viskas. Kai kurie analitikai yra įsitikinę, kad tokio lygio sandoris sukels įstatymų leidėjų rimtus apmąstymus. Pavyzdžiui, Vašingtonas nori įvesti korpo monopolių kontrolę, o toks sandoris prieštarauja šiems planams. Yra manančių, kad toks sandoris vis tiek įvyks, tačiau ateitie tokiems ginčytiniams pirkiniams valdžia skirs kur kas didesnį dėmesį. Na, o jūs aš galiu tiesiog pasveikinti. Mums teko garbė stebėti šį išties istorinį įvykį. Nu, dabar apie viską trumpai ir aiškiai. Ubisoft pranešė, kad daugiau nesiruošia leisti atnaujinimų žaidimui Watch Dogs Legion. Matyt, karvė jau nebeduoda pieno. Ar ne, Ubisoft?
Internete atsirado informacija, kad naujasis The Elder Scrolls net nėra pradėtas gaminti. Tačiau šios dalies matomai teks laukti kur kas ilgiau nei mes tikėjomės. Hogwarts Legacy bus išleistas šiais metais. Taip galima spręsti iš informacijos pateiktos tinklalapyje Wizards Worlds. Ten yra nurodyta, kad WB Games ir Avalanche Studios bendro projekto išleidimo data yra numatyta šiems metams. Žaidime Dying Light 2 žaidėjų laukia 40 tūkstančių dialogų. Studija Techland pareiškė, kad jų žaidimo scenarijaus dydį galima lyginti su Tolstojaus romanu Ana Karenina, o pats projektas bus sudarytas iš 350 tūkstančių žodžių. Skaičiai išties įspūdingi, tačiau ar dialogų kokybė galės susilyginti su Levo Nikolajevičiaus kūryba. Štai ir viskas, tikiuosi, kad šios minutės jums praėjo ne veltui ir sužinojote kažką naujo. Jeigu taip, nesidrovėkite ir paspauskite like mygtuką, prenumeruokite kanalą ir palikite komentarą. Mums tikrai bus malonu. Taip pat ir nepamirškite kitų mūsų video. Pavyzdžiui, jeigu gyvenate po akmeniu ir šiandien pirmą kartą išgirdote apie Microsoft ir Activision Blizzard sandorį, kuris kainavo beveik 70 milijardų dolerių, jums išsiaiškinti padės praeitas mūsų naujienų video. Nuo šiandien aš su jumis atsisveikinu. Iki!